Treneri, pralaimėtos rungtynės, smarkiai pralaimėta kova dėl atšokusio kamulio, turbūt ne vienintelė priežastis šiame mače. Ne vienintelė, nes kamuolį aišku daug ką parodo paprasčiausią kovą, charakterį. Komandos, kai jinai žaidžia, ar jinai turi tą dieną charakterį ar ne, o šiaip tai Prienai, skaitau, šiandien pelnytai laimėjo. Buvo stipresni greičiau viską išpildė, geriau gynėsi žymiai ir sveikinu juos su pergale. Na, antroje rungtynių dalyje, ketvirtajame kelnyje stojate ginti zoną, nuo vidurio keli perimti kamuolį, kablys, Derikas Lau iššovė, buvo šansų gyvusi kabint. Šansų buvo, bet bėda buvo ten pat, matėsi pradžios varžybų, kad pas mus žaidė tik tai kokie 5 žaidėjai. Kiti tik tai praėjo šalia varžybų, manau, gal 6 maksimum, nes kokie 4 keitimai absoliučiai nuliniai buvo. Ne tai, kad nuliniai, bet su grubiom klaidom prie to ir gynyboje, ir polime. Taip, kad mes liktai jau grįžom į žaidimą, liktai šansas buvo, bet aišku pristigo jėgų. Na, yra turbūt ir gerų požymių Nikita Balašovas, kaip vertinat jo pasirodymą, vieną geriausią mačą sužaidė turbūt. Normaliai vertinu. Žaidėjas, kuris sužaidė kaip turėtų žaisti.